Sveiki, mėly bičiuliai. Kaip bebūtų nemalonu ir liūdna, bet turime pripažinti, kad žmonijos istorija tai nepaliaujamų karų istorija. Ypač aršios kovos dėl teritorijų, resursų vyko paskutinį tūkstantmetį, kai Europoje kūrėsi naujos valstybės, plėtėsi miestai, augo žmonių populiacija. Šiandien su Gustavu norime panagrinėti ne pačius karus, jų kilimo priežastis, bet viduramžių karių šarvus, apsaugą nuo priešų kalavijų smūgių ir aštrių strėlių. Mes norėtume patyrinėti, apžiūrėti vėlyvųjų viduramžių karių, o ypač riterių šarvus, kuriuos galima vertinti ne tik kaip apsaugos priemonę, bet kaip ir tam tikrą aprangos stilių. Vėlyvųjų viduramžių riterių šarvų gamintojai meistrai sukurdavo tikrus meno kūrinius iš plieno. Bet apie tai ir ne tik apie tai papasakosime vėliau, o dabar turiu priminti, kas atsitiko paralelinėme senovės Vilniaus mieste, kuriame seklys Šermanas Omsas ieškojo Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto kapo. Yra žinoma, kad Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas mirė 1430 metais ir buvo palaidotas Vilniaus katedroje. Po 100 metų katedroje kilo gaisras, nukentėjo ir Vytauto kapas. Kunigaikščio palaikai kelis kartus buvo perkelti iš vienos vietos į kitą, o dar vėliau, 17 amžiuje, kai Vilnių okupavo maskvėnai, valdovo kapas dingo. Galbūt buvo sunaikintas priešų, tačiau kai kas mano, kad Vytauto palaikai buvo paslėpti užmūryti katedros požemėse. 18 amžiaus paralelinėme Vilniaus mieste tuometis Lietuvos valdovas Šermanui Olmsui papasakojo, kad mėnulio pilnaties naktimis vilniečiai pro savo namų langus mato vaiduoklių procesiją. Gatvėmis joja žygiuoja didysis kunigaikštis Vytautas su karių pulkais, visi ginkluoti, šarvuoti, kaip ir tuo met, kai 1410 metais ėjo į didįjį karą, kauti su kryžiuočio ordinu prie Žalgirio. Auštant rytui sugėdojus pirmiesiems gaidžiams, vaiduoklių procesija išnyksta, o kitą mėnulio pilnaties naktį viskas prasideda iš naujo. Šermanas Olmsas gavo užduotį – surasti Vytauto kapą. Tuomet jį bus galima pašventinti, atlaikyti mišes ir galbūt didžiojo kunigaikščio siela nurims. Šermanas Olmsas į pagalbą pasikvietė bičiulį geležinį vilką. Miesto kavinėje jie pasikalbėjo apie tai, kas gali žinoti, kur dabar yra kunigaikščio amžinojo poilsio vieta. Bet vilkas apie tai nieko nebuvo girdėjęs, todėl naktį jis nuvedė Šermaną Olmsą prie slibino bazilisko buveinės. Tik baziliskas galėjo žinoti tiesą. Vilkas Olmsą vedė užrištomis akimis, kad šis nežinotų kelio į slibino požeminį urvą. Nė vienas žmogus neturėjo žinoti, kur slepiasi legendinis drakonas – slibinas baziliskas. Mėly bičiuliai, aš laimingas, kad atėjote pas mane į svečius. Atleiskite, ponia Olmsai, jums kelio į mano urvą kol kas geriau nežinoti. Taip visiems bus ramiau. Vadinasi, ieškote didžio kunigaikščio Vytauto kapo. Taip, ponia Baziliskai, jeigu kunigaikščio palaikai vis dar yra kažkur paslėpti, būtų labai gražu pagerbti valdovą, sutvarkyti kapą, parodyti jį vilniečiams, atlaikyti mišes ir visa kita. Vytauto dvasia nerimsta, naktimis klajoja po Vilnių, o tai nėra gerai. Taip, taip, baziliskai, kai naktį stovi sargyvoje virš Gedimino pilies ant postamento, šviečiant mėnulio pilnačiai ir aš matau tą liūdną procesiją. Net man, geležiniam vilkui, iš baimės kailį šiaušiasi, kaukti norisi. Kągi, aš žinau, kur yra paslėpti Vytauto didžiojo palaikai. Jie užmūryti požemyje. Bet atskleisti šią paslaptį bus galima tik tuomet, kai atrasime Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto karūną. Karaliaus Vytauto karūną. Juk prieš pat mirtį Vytautas turėjo tapti Lietuvos karaliumi, o Lietuva karalyste. Jūs žinote, ponia Olmsai, kodėl tai buvo taip svarbu? O taip, tuomet Lietuvos valstybės istorija galėjo susiklostyti visai kitaip. Lietuvos karalystė su karaliumi – tai jau ne kunigaikštystė.
karalystė, karalius, Lietuva pastatytų į vieną gretą su kitomis Europos karalystėmis. Ji būtų tapusi lygiavertė Lenkijos karalystėj ir eitų savarankiškų savos karalystės keliu, bet Lenkijos ponai šito nenorėjo. Jau viskas buvo nuspręsta, Europos valstybių vadovai tam pritarė, o Vokietijoje Nürnbergo auksakalių nukaldinta karūna keliavo į Lietuvą. Bet mūsų valstybės priešininkai Lenkijos teritorijoje ją sulaikė, neleido nugabenti į Lietuvą. Na, mūsų laidos žiūrovams apie tuomet susiklošiusius įvykius reikėtų papasakoti šiek tiek plačiau. Kas įvyko vėliau, žiūrėkite laidą toliau ir viską sužinosite. Žmogaus kūnas, mėly bičiuliai, labai pažeidžiamas. Jis plikas kaip tilvikas. Jeigu žmogus nemokėtų pasigaminti, pasisiūti drabužių, jis sušaltų. Jeigu viduramžių kario nebūtų saugio šarvai, jis mūšė taip pat greitai žūtų. Šito nereikia laukiniam žvėrims. Jie turi natūralią kūno apsaugą. Kailį, storą odą arba tvirtą kiautą. Kaip vėžlys arba vėžys. Vėžys, krabas su žnyplėmis, iš tiesų kažko panašus į šarvuotą ginkluotą viduramžių riterį. Vėlyvųjų viduramžių riterių šarvai, prabangus plieno plokščių šarvai, tai tarsi vėžio kiautas. Niekur nerasi prie įmo prie minkšto kūno, riterio galva pilnai uždengta šalmu, tik plyšelėje akims palikti. Toks geležimi kaustas žmogus, kurio net veido negalėjai pamatyti, dar jojantis ant žirgo, taip pat neretai padengtos šarvais. Paprastiems, silpnai ginkluotiems kariams turėjo ir psichologinį poveikį. Kėlė baimę. Dabar tų seniai praėjusių laikų karių šarvus ir apžiūrėsime. Iki 17 amžiaus karuose beveik 90% žmonių žūdavo nuo šaltųjų ginklų – kalavijų, iečių, kardų, peilių, todėl šarvai buvo labai svarbi kario aprangos dalis. Juos sudarė galvos, kaklo, liemens, rankų, kojų šarvai, skydas ir net riterio žirgas būdavo šarvuotas. Ankstyvaisiais laikais, dar iki Kristaus gimimo, šarvus gamino iš storos medžiagos, pavyzdžiui, lino medvilnės net iš popieriaus. Europoje nuo 10 iki 14 amžiaus buvo žiediniai šarvai. Juos sudarė marškiniai iš tarpusavėje sujungtų metalinių žiedų. Tokie žieduočiai plačiai paplito dėl gamybos paprastumo. Plokšteliniai šarvai iš metalo buvo naudojami senovės Romos imperijos laikais, tačiau vėliau juos pamiršo dėl gamybos sudėtingumo ir brangumo. Vėliau plokšteliniai šarvai paplito jau nuo 14 amžiaus, jie patikimai saugojo nuo kalavijų ir iečių smūgių. Kilmingi feodalai ir riteriai mėgo jėgas išbandyti turnyruose, tai buvo tarsi sportas. Tokių sportinių turnyrų riterių šarvai buvo labai sunkus, svėrė net iki 70 kg, varžė judesius ir realiame tikrame mūšyje jų nenaudojo. 14-15 amžiuje šarvų klestėjimo laikotarpiu vidutinis kovinių šarvų komplekto svoris buvo apie 25-26 kg. Šiuolaikiniai kariai su savimi nešioja net sunkesnė ekipuotė – iki 30 kg. Todėl 25 kg nėra labai daug, juo labiau, kad šarvų svoris buvo gerai paskirstytas ant viso kūno, o patys šarvai dažnai priderinti prie konkretaus žmogaus figūros. Vienintelis rimtas kovos šarvų minusas tas, kad su jais ypač vasarą buvo siaubingai karšta. Šarvų tvankumas buvo ne tik nepatogumas, bet ir reali grėsmė sveikatai. Riteris mūšio metu galėjo žūti ne nuo priešo kalavijo, bet nuo karščio smūgio. Nužudyti šarvuotą riterį kalavijo smūgiais nebuvo labai paprasta. Daugiausiai žaizdų šarvuotiems kariams būdavo padaroma ant kojų, rankų ir galvos, įvairių šarvų elementų sandūroje. Nepaisant trūkumų, šarvai labai padidino kario saugumą. Visas riterio šarvų komplektas, įskaitant šarvus, arklius, kardus, ietis, buvo verti mažiausiai 30 jaučių.
Galima palyginti pirkimo galę tuomet ir dabar. Maždaug taip. Šarvų komplektas tuomet kainavo, kiek šiandien kainuoja geras lengvasis automobilis. Europoje italų ir vokiečių ginklininkai 15 amžiuje kūrė savo nacionalinių šarvų stilių ir tobulino šarvų grožį. Skulptūros iš plieno, taip vadinami vokiški gotikiniai šarvai. Atsiradus šaunamajam ginklui, metalo plokščių šarvai prarado savo efektyvumą. Tačiau ir šiandien karį saugo šiuolaikiniai šarvai, iš specialių, modernių, stiprių medžiagų pagamintos neperšaunamos liemenės ir galvos apsauga – šalmai. Nepaprasti seklio Šermano Olmso nuotykiai tęsiasi toliau. Taigi, 14 amžiaus Europoje skyrėsi valstybių ir visuomenių vieta hierarchinėje valstybių piramidėje. Jos viršūnėje buvo imperija ir imperatorius. Žemiausi taisė karalystė ir karalius, o po jais didžioji kunigaikštystė ir didysis kunigaikštis. Lietuva 1263 metais nužudžiusi popiežiaus vainikuotą karalių Mindaugą, Europos akise liko didžiąją kunigaikštystę. Tačiau ir po Mindaugo mirties daugelis kaimynų Lietuvos valdovus vadino karaliais. Realios galimybės sugrįžti į karalysčių gretas atsirado 1392 metais, Lietuvoje įsitvirtinus Vytautui. Po Žalgirio mūšio Lietuva tapo didžiulė ir įtakinga rytų Europos valstybė. Jos plotai driekėsi nuo Baltijos iki Juodosios jūros ir buvo kelis kartus didesnė nei mūsų kaimynė, Lenkijos karalystė. Tad visai Europai, išskyrus Lenkijos ponus, Lietuvos karalystės teisėtumas buvo neginčytinas. Tai patvirtino ir Vokietijos imperatorius Zigmantas. 1429 metais Lucko suvažiavime jis pasiūlė Lietuvos didžiajam kunigaikščiui karūnuotis Lietuvos karaliumi. Karūnacija buvo paskirta 1430 metų rugsėjo 8 dieną sostinėje Vilniuje. Tačiau Lenkijos ponai, suprasdami, kad Lietuvai tapus karalyste, jos niekaip nebus galima priversti jungti su Lenkija, sulaikė per jo žemės į Lietuvą gabenamą karūną. Lietuvos diduomenė siūlė Vytautui vainikuotis nelaukiant karūnos, tačiau 1430 metų spalio 27 dieną Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas staiga mirė. Po šio įvykio Lietuvos savarankiškumo pozicijos susilpnėjo. Ir po 139 metų buvo sudaryta garsioji Liublino unija. Lietuvos ir Lenkijos valstybės susijungė. O Lietuvos karaliui Vytautui nukaldinta karūna dingo. Jos likimas neaiškus. Gal ją grąžino atgal į Vokietiją, gal pagrobė Lenkijos ponai, o gal ir ją pasiuntiniai kažkur kelyje į Lietuvą paslėpė. Tai va, ponė Olmsai, jums šitą dalyką reikės įsiaiškinti. Kur gali būti paslėpta Vytauto karūna? Aš parodysiu vieną seną dokumentą. Pasiuntinio laišką Vytautui. Štai jis. Čia parašyta. Didysis Lietuvos kunigaikšti, imperatorius Zigmantas įsakė karūną perduoti jums, todėl niekas kitas karūnos negaus. Dabar mes kelyje, bet toliau eiti nebegalime. Pavojinga. Karūną paslėpsime po didžiuoju akmeniu, kurį visi dar vadina piktuoju. Nes kas tik kesinasi jį nustumti nuo kelio, tik savo rankas ir kojas nusilaužia. Čia karūna bus saugi, kol atsiras galimybė ją perduoti jums. Laiškutis, kurį niekuo neypatingas valstietis atvežė į Vilnių ir paliko valdovo tarnams, suteikia viltį, kad karūną dar galima rasti. Be karūnos, ponė Olmsai, Vytauto kapo vietos parodyti negalėsiu. Karūna ir Vytauto dvasia turi susijungti. Tokia yra pranašystė. Aš pats ieškoti piktoje akmens negaliu. Turiu saugoti Vilniaus požemius ir Vytauto amžinojo poilsio vietą. Galiu tik duoti patarimą. Piktąjį akmenį galima rasti štai šiame Lietuvos krašte. Tik tyliai, kad niekas negirdėtų. Aš Nepaprasti privataus seklio Šermano Olmso nuotykiai senovės Vilniaus mieste dar nesibaigė. Istorijos tęsinį pamatysite kitoje Gustavo enciklopedijos laidoje. Viduramžių legendose pasakojama,
apie drąsius, šarvuotus ryterius, kurie kovėsi su tais laikais žemėje gyvenusiais slibinais. Tai va, vieną tokią istoriją aš jums dabar ir papasakosiu. Sėdi ant kalno du milžiniški slibinai drakonai. O pakalnėje keliu joja toks nedidukas šarvuotas ryteris. Vienas drakonas kitam ir sako, o, žiūrėk, maistas žemė replioja, pribaikime šitą vėžį ir papietausime. O kitas drakonas jam atsako, argi tai maistas, tik lengva užkandėlė, o kiek su jo vargo, priplosi leteną, o vėliau pamėgink, kad nori iškrapštik jį iš to kiauto, tik nagus nusilauši, tik lusėda po velnių. Jokinga, ar ne? Aha, labai jokinga. Čia tas pats, kai žmogus pagauna vėžį, verda jį katile su vandeniu, o išvirės knebinėsi, gliaudo kietų šarvus, kad ištrauktų miniatiūrinį mėsos gabalėlį. Pavalgyti, bado kirmeną nuraminti tikrai nepavyks, tik išstepliosi. Na, nebent kažkam patinka tokia procedūra, procesas, veiksmas. Mėly bičiuliai, dabar, kaip ir kiekvienoje laidoje, patirinėsime laivybos istoriją. Pasižiūrėsime vieną iš daugelio reportažų, kuriuos aš nufilmavau, kai vasarą lankiausi Lietuvos jūrų muziejuje Klaipėdoje. O vėliau susitiksime virtuvėlėje kulinarinių pamokėlių skyrelėje. Po pirmojo ir antrojo pasaulinių karų daug nepanaudotų ginklų buvo paskandinta Baltijos ir Šiaurės jūrose. Tai vairiausios bombos, granatos, raketos ir net cheminių ginklų komponentai. Ypatingai pavojingos, nesprogusios minos. Juk jie žvejai netyčia gali užkabinti tinklais ir tada tragedijos nebeišvengsi. Tokių minų ieško ir jas naikina specialūs laivai. Laivas M52 Sūduvis buvo perduotas Lietuvos kariuomenės karinėms jūrų pajėgoms 1999 metais. Jį dovanojo Vokietija, kurios jūrų pajėgose buvo pakrikštytas M1071 Koblenz vardu ir naudojamas nuo 1958 metų. Šis laivas priklauso Lindau minų traluotojų klasei. Jo paskirtis – minų paieška, identifikavimas ir sunaikinimas, todėl korpusas yra iš medžio, braziliško ąžuolo, dekoruotas raudonmedžiu, o deniai iš natūralaus tikmedžio. Įrenginiai laive pagaminti iš nemagnetinio metalo. 1979 metais Sūduvis modernizuotas iš minų traluotojo į minų paieškos laivą. Laivo tarnyba truko 63 metus. Lietuvos karinėse jūrų pajėgose Sūduvis tarnavo 22 metus. Dalyvavo NATO projektuose daugelyje tarptautinių ir nacionalinių pratybų bei operacijų. Visą laikotarpį laivas buvo eksploatuojamas pagal paskirtį, todėl išlaikė veikiančią autentišką įrangą ir yra unikalus Lietuvos jūrinio paveldo objektas. Dvidešimt pirmais metais laivas baigė savo tarnybą Lietuvos karinėse pajėgose. Dabar M52 Sūduvis muziejinis eksponatas ir laukia jūsų Klaipėdos centre karališkoje Danės krantinėje. Mėly bičiuliai, šiandien orkaitėje mes išsikepsime labai gardžių kepsnelių, kurie vadinasi piemenėlio ryšulėliai. Darbui aš jau kaip visada gerai pasiruošiau. Paėmiau vieną vištos krūtinėlę, ją perpjaviau iš ilgai 4 dalis, kiekvieną dalį truputėlį paploninau, paplakiau kulinariniu plaktuku ir pabaršiau druską bei maltais juodaisiais pipiriukais.
Taip pat keptuvė su trupučiu kaitinto aliejaus, pakepinau vieną tarkuotą morką, smulkintą svogūną su pomidorų pasta. Tai bus mūsų kepsnelių ir išulėlių įdaras. Dar reikės šaltai rūkytos, plonai raikytos kiaulieno šoninės juostelių. Taip pat žiedeliais supjaušiu vieną mėlyną į svogūną. Pirmiausia, į skardelę, į kurią įtėsiu kepimo popierių, dėsiu šaltai rūkytos, plonai raikytos kiaulieno šoninės juostelės kryžiaus arba žvaigždelės formą. Štai šitai pasižiūrėkite. Štai šitaip. O dabar iš šių juostelių centrą įdėsiu vieną paplonintą, paplaktą vištos krūtinėlės gabalėlį. Ir uždėsiu šaukštą pakepinto svogūno su morka ir pomidorų pasta. Ir šitą įdarą apgaubsime štai tokiu būdu. Pasižiūrėkit. Lyg surišime ryšulėlį, į kurį piemenėlis prisidėjo maisto produktų pietums. O ryšulėlio viršų surišime, sutvirtinsime svogūno žiedeliu. Lygiai taip pat paruošime ir kitus būsimus kepsnelius, piemenėlio ryšulėlius. Šitaip. Ir dabar skardelę su būsimais kepsneliais pašausime į jau įkaitintą orkaitę, kurioje 180 laipsnių karščio temperatūroje visas šis grožis keps apie 40 minučių. Kaip visuomet reikės truputėlį palaukti, trumpa pertraukėlė. Tai va, vėlį bičiuliai, vištos krūtinėlės kepsideliai su įdaru, kurie vadinasi piemenėlio ryšulėliai. Orkaitėje jau iškepė, vieną įsidėjau į lėkštę, štai kaip jis gražiai atrodo, paskrūdės. Aš jo paragausiu kartu su šviežiomis daržovėmis, pomidoriukais, agurkėliais, mėlynaisiais svogūnėliais. Na, manau, kad šitą patiekaliuką galima pavadinti jau ne piemenėlio ryšulėlis, o artojo ryšulėlis, suaugusio vyro artojo, kuris sunkiai dirba, ryšulėlis. Jis turi gerai, sočiai pavalgyti. Dabar perpjausime šitą ryšulėlį, pasižiūrėsime, kaip jis viduje atrodo, ir aš jo paragausiu. Dabar pavalgyti galėsiu dainuoti. Ariau, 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 lygiuotus laukelius atėjo gustalėlis, kad nesipūsti šios. Jis vien kaip svogūnėlis, pomidoriukas. Mėly bičiuliai, ši laida jau baigėsi, o visas programas vaikams jums patogiu metu galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. Mes ir vėl susitiksime lygiai po savaitės kitą sekmadienį 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki pasimatymo!
Thank you.